Nedažnai tenka taip stovėti. Jo? O. Gal dėkui, aš dar liksiu, ką darau. Apie ką pakalbėjosi prezidentą? Kalbėjom apie Lietuvą. Apie Lietuvą, apie būtent fondą. Džiaugiamės, kad galim rasti bendrą kalbą, ypatingai apie tokį dalyką, kaip pagalba Lietuvai. Vis tiek, prezidentė labai daug darbo skiria tam ir kaip kalbėjom, kaip tu paruoši Lietuvą, taip jį tau tarnaus. Tai stengiamės kuo labiau skirti Lietuvos augimui, ne vien fiziškai, bet ir morališkai. Krepšinį pradėjau žaisti 9 metų, bet mano tas postumis buvo mano ūgis vis tiek. Nebuvau žemas, nebuvau kaip visi vaikai, buvau šiek tiek aukštesnis. Tai buvo tas postumis galbūt, kad reikia eit pabandyti žaisti krepšinį. Tai ūgio nėra, tai krepšinio jau nepažaisi? Tikrai ne. Galbūt čia mano tik buvo ūgis, kuris mane pastumėjo, o kad esi aukštas ir tik todėl eini žaisti krepšinį, tai tikrai ne. Mums reikia ir mažesnių žmonių negu 2 metrai. Kokia jau nepaties bus veikla šiandien fonde, vis tiek vyksta Kanadoje, ar ne? Jo, būsiu gan toli, bet noriu skirti kuo daugiau dėmesio su Linos pagalba būtent vaikams. Galbūt tas, kol aš būsiu Toronte, kol aš būsiu Kanadoje, galbūt tas nuotolinis bendravimas, bet vis tiek aš vasarą praleidžiu čia Lietuvoje ir tikrai aktyviai dalyvausiu, nes man tas pačiam yra įdomu ir smagu žiūrėti, kaip gali vaikai džiaugtis tokiais mažais dalykais, kad kitiems atrodo galbūt net nereikšmingi dalykai. Žinot, ar tik tai vasarą susikūrė šitą organizaciją? Įsivaizduoju, kaip jau buvo anksčiau veiklų, nebūtent su mano fondu ar ne be mano vardo naudojimo, tiesiog kelios valandos, net ne kelios valandos, pusę valandos praleista su vaikais, tai jiems duoda tikrai nemažai. Būtent jiems nereikia tų kažkokių investavimo pinigų ar dar kažko, jiems labiausiai reikia žodžio kažkokio arba praleidimo tokio pusvalandžio su jais, vos ne iš mano srities pamėtymo krepšį kartu, jiems tas daug daugiau reiškia, nei tu ten veši kažkokius tortus ar dar kažką jiems, tai aš manau, būtent skirimas pusę valandos, tai yra daugiausiai, ko jiems reikia. Vasarą atsilankote visokiose stovyklose vaikų krepšinio ir keletą metų yra kalbos apie naujos krepšinio mokyklos kūrimą Vilniuje, kuri galėtų vadintis jūsų vardu ar tas kalbos nuslopas. Tai tikrai buvo kalbos, taip, jis teisus ir tikrai ne tai, kad nuslobo ar buvo padėtas į šalį, tiesiog su žmonių pagalba pasitarę, nusprendėme, kad dabar labiausiai reikia tokio fondo, kuris dirbtų su paaugliais, kuris dirbtų su tai žmonėmis, kurie, kaip jau ir minėjau, renkasi kelią arba tokį. Tai tikrai net puola krepšinio mokykla, vis tiek mano kelias kaip yra krepšinis, dabar visokių įdomiausių dalykų dedasi su krepšinio mokyklom, tai žiūrėsim, čia yra dar tolimesnė ateitis, turbūt. Kokia būtų jūsų žinutė tiems paaugliams, kodėl apsimoka žaisti krepšinį? Kodėl apsimoka žaisti krepšinį? Aš tikrai neskatinu vaikų, dabar viską meskite, reikia žaisti krepšinį. Turi žinoti, ko tu pats nori, kas tavo yra kelias. Krepšinis, nežinau, futbolas,
apie modeliavimas arba mokslai, dar kažkas, nežinau, yra labai, labai daug visokiausių sričių, kad kur save gali realizuoti. Tai visų pirma reikia žinoti, ko tu nori, visų pirma žinoti, kas tau patinka. Tikrai nesakau, eikit viską, meskit ir žaiskit krepšinį, suraskit, ką jūs norit veikti. Ir mano mūsų tie dienos centrai nebus tokie, kad o dabar viską metam, pasiimu kamulį ir numėtit. Tikrai ne. Tai bus padėjimas vaikams savęs realizuoti. Atsiskleidimas galbūt savo kažkokiuose nišuose. O jūs turite pats kokią nors pomėgį nekrepšinį? Mano pomėgis yra gamta. Mano pomėgis yra gamta, viskas, kas susijęs su gamta. Todėl aš leidžiu vasaras čia gamtoje, Lietuvoje. Žvejoju. Koks didžiausias laimikis? Geras klausimas. Didžiausias laimikis Lietuvoje buvo turbūt 4 kilų lydeka. Gerai atsakiau? Ačiū. Taip, būtent šnekėjomės apie krepšinio fanus, kokie yra šaunus mūsų krepšinio fanai, kurie viską apjungia. Tas toks tiltas tarp žaidėjų, fanų, Lietuvos, nes tikrai susidomėjimas yra didelis ir nežinau, koks aš būčiau krepšininkas, turbūt, jeigu nebūčiau lietuvis. Nes ta istorija, to šaknis krepšinio ir tas palaikymas, aišku, čia visi šneka ir kritikos daug ir to, bet be to, aš manau, nieko nesigautų. Tikrai yra krepšinis didelį susidomėjimą turi ir tiesiog pagyrėm Lietuvos fanus. Ar jau ne dabar vakaras prie televizoriaus žiūrėjote? Tikrai neneiksiu, žiūrėjau. Galbūt biškai ir gaila žiūrėt ant sofkos sėdint, kaip liaudiškai pasakius, bet yra kaip yra. Nu, atsitiko taip, dabar jau nebetsuksi. Už ką šiandien sirgsit? Už ką? Nežinau, tiesiog žiūrėsiu krepšinį. Kažkokio sirgimo, palaikymo. Dabar visos mano komandos pajėgios, kurie yra likę. Ir tiesiog mėgausiu krepšinį. Slovėnai žaidė labai gerą krepšinį, tai nežinau, ar nustebino. Galbūt ir iš dalies įtikėjusi šiek tiek tokio jų pasirodymo. Jeigu jie tai išlaikys, ką parodė būtent vakar, tai aš manau, jie gali tapti čempionas. Vakar krepšinio federacijos vadovai viešai pasakė, kad norėtų, kad Dainius Adomaitis tęstų darbą rinktinėje. Kokia paties nuomonė. Treneris yra tikrai labai žinantis savo darbą, gaunantis daug kritikos, bet tai yra normalu, nes jis yra jaunas treneris. Ar jis vertas to darbo atgal? Mano nuomonė, aš daug negaliu spręsti, nes tai yra daug labai vadovų virš manęs. Aš tikrai visom keturiom už Dainių Adomaitį. Kokia krepšininkų nuomonė, kuo Adomaitis yra tikriausiai nuo klausimo? Kita karta, 20 metų skirtumas, kuo tai pasirengia? Jisai labai geras psichologas. Jisai žino, kaip bendrauti su žaidėjais, su krepšininkais. Tikrai išmanantį savo darbą. Galbūt čia gula dabar ant mūsų, ko mes nepadarėm, bet turėjom visus įrankius tą padaryti. Ir schemos buvo tikrai geros ir galbūt mes patys kažko neišpildėm. Tai to pasako ir taip gavosi, bet treneriui tai čia mažiausiai kritikos turėtų būti. Ar pasikalbėjote apie tai, kad buvo žaidėjų, kurie sakė, kad aš manau, dabar ant karštų tai daug kas gali ką pasakyti, nes praėjo tik tai kelios dienos, net savaitės dar nėra po mūsų pralaimėjimo, tai manau, išsakyta buvo nemažai iš daug kurių žaidėjau, bet aš manau, visiems reikia įvertinti gerai, pradėti sezoną, galų gale
sužaisti sezoną, o kitais metais jau žiūrėsim. Kitais metais langai, nežinia, kaip langai klostysis, kokios datos yra, net nežiūrėjau dar tiksliai. Dėl datų, galbūt, išėjus dar ir man dalyvauti. Pats kas metas vyksta Lietuvos rinktinė, bet reikštėja tendencija, kad neįgūbai išleidžiame visų žaidėjus, jie tarsi rekomenduoja, jie nevykia Europos čempionatą. Kaip pats įsivaizduojate šitą situaciją? Jie yra darbdaviai, jie yra tie, kurie tam moka pinigus. Tai jie tikrai turi teisę kažką tau šiek tiek nurodinėti. Jie negali pasakyti tvirto žodžio, bet Domanto situacijoje turbūt tai buvo ryškus klubo sprendimas. Vis tiek esi jaunas žaidėjas, vis tiek tavo antri metai turi labiau atsižvelgti į klubą, nes tai yra tavo ateitis. Vieni metai, manau, praleisti rinktiniai dėl tokio sprendimo tikrai nemanau, kad jis kažką labai daug praleido. Jisai tikrai, žinau, aš jį asmeniškai pažįstu, tikrai yra patriotas ir tikrai norėtų žaisti už Lietuvą.